Vokietijos informacinio saugumo agentūra paskelbė savo rekomendaciją, kad visi šalies gyventojai ir įmonės kuo greičiau atsisakytų Rusijos kompanijos Kaspersky internetinio saugumo programinės įrangos naudojimo. Teigiama, kad ši programinė įranga gali būti naudojama vykdant kibernetinės atakas, taip pat rinkti jautrius vartotojų duomenis ir kelti kitas kibernetinio saugumo problemas. Panašias rekomendacijas neseniai paskelbė ir Italija. Prieš keletą metų Kaspersky produktų naudojimą valstybės institucijose uždraudė JAV. Po karo Ukrainoje su aktyvėjimo JAV įtraukė kompaniją Kaspersky į federalinį nepateisinamą grėsmę JAV nacionaliniam saugumui keliančių kompanijų sąrašą. Jame jau yra tokios kompanijos kaip Huawei ir China Telecom. Lietuvos vyriausybė dar 18-ųjų pabaigoje nurodė valstybinėms įstaigoms pašalinti Kaspersky produktus iš savo įrankos ir tinklų. Iki to laiko šie produktai buvo naudojami apie 5% visų valstybės institucijų. Pati Kaspersky giriasi, kad turi daugiau nei 400 milijonų vartotojų visame pasaulyje. Tuo pat metu pati kompanija slepia savo artimus ryšius su Rusijos valstybinėmis institucijomis. Kita vertus, reguliariai nuteka informacija apie tamprų FSB ir Kaspersky bendradarbiavimą.